Jeigu nepažįstate Dievo, nesuprantate, koks jis yra, kokia yra jo prigimtis, jūs gyvenime dažniausiai susitaikysite ir sutiksite su tais dalykais, kurie visiškai neteina iš Dievo ir galiu pasakyti, tai yra didžiulė problema. Tiek daug žmonių, kuriems buvo sakyta, kad Dievas yra jų gyvenime tragedijų, skausmo, ligų, kažkokių gniuždančių įvykių priežastis, kadangi nepažįsta ir nesupranta Dievo, priima tai kaip faktą ir niekas to nedaro. Tiesiog tose dalykose ir gyvena. Jokūbas 1:13 aiškiai kalba, kad jog žmogus ten nesako, kad yra gundomas Dievo, nes Dievas pats negali būti gundomas blogiu ir taip pat blogiu negundo jokio žmogaus. Tai yra, kad Dievas nieko negundo nei nusidėti, nei elgtis blogai ir pats tokių dalykų neatneša į žmonių gyvenimą. Ir toliau Jokūbas kalba, sako, neapsirikite, broliai, kiekviena gera dovana ir kiekviena tobula dovana iš aukštybių ateina į jūsų gyvenimą nuo šviesos tėvo, kuriame nėra nei šešėlio permainų, ta prasme, kuris visada yra toks pat. Jokūbas aiškiai sako, kad Dievas nesikeičia, jame nėra net šešėlio permainos. Jis yra toks pat, Dievas yra geras ir tai nesikeičia. Į Jono 10:10 vagis ateina tik tai vogti, tik tai žudyti ir tik tai naikinti. Aš atėjau, kad jūs turėtumėte gyvenimą ir turėtumėte jo apšiai arba su pertekliu. Čia tik tai dvi iš rašto vietų, o jų yra daugiau, kurios aiškiai atskleidžia, kad Dievas duoda gerą. Į mūsų gyvenimą geros ir tobulos dovanos ateina iš jo, ir Jokūbas ir kalba, sako, neapsigaukite kitaip galvodami, broliai. Neleiskite, kad kas nors jūsų apgautų ir jūs galvotumėt kitaip, kad iš Dievo ateina blogi dalykai. Yra dalykai, kurie niekada nepasikeis. Dievas nesikeičia. Dievas buvo, yra ir bus geras. Velnės irgi nesikeičia. Velnės buvo, yra ir bus blogas, piktas, naikinantis, vagiantis, žudantis. Bet žiūrėkite, ką padarė religija. Jinai sukeitė vaidmenis vietomis. Tai Dievas siunčia ligas ir kančias į tavo gyvenimą. Jis auklėja tave nelaimėmis. Iš tiesų, visi tie blogi dalykai, tu tik nesupranti, iš tiesų yra giliai užmaskuoti Dievo palaiminimai. Bet jeigu žmonės gerbtų Dievo žodį kaip Dievo žodį, koks jis ir yra, ir laikytų Dievo žodį tiesa, jie galėtų paskaityti, kad, pavyzdžiui, pakartoto įstatymo 28 skyriuje nuo 1 iki 14 eilutės imtinai yra išvardyma tai, ką Dievas laiko palaiminimais. Tai yra Dievo nuomonė. Paskaitykite šitos dalykus ir suprasite, ką Dievas laiko palaiminimu. Ir tarp kitko ten paminėta, kad Dievas palaiminimu laiko klestėjimą, kai tu skolini, bet pats nesiskolini, kai tu skolini kitiems, bet iš kitų nesiskolini. Dievo akise va tai yra palaiminimas. Kai tu esi sveikas, kai ligos aplenkia tave, va tai Dievas laiko palaiminimu. Kai nėra persileidimų, kai nėra nevaisingų šeimų, va tai Dievas laiko palaiminimu. Aš jums tikrai siūlau labai atidžiai paskaityti tai, nes Dievas nesikeičia. Dievo žodis nesikeičia. Ką jis tada laikė palaiminimais, tą patį ir šiandien jis laiko palaiminimais. Ir toliau nuo 15 iki 68 eilutės išvardinta tai, kas Dievo nuomonė yra prakeikimai. Ir tame sąraše tarp daugelio kitų dalykų yra skurdas, nepriteklius, ligos, įvairios negalios, nerimas, stresas, baimė. Ir žinote, man tas skyrius toks aiškus kaip mokyklinė lenta, kur yra perskirta į dvi dalis, vienoje pusėje surašyti pliusai, kitoje minusai. Va, Dievas mums paliko tokį raštelį, kad mums būtų lengviau susigaudyti. Bet žinote, vat būtent religija sugebėjo viską sumaišyti. Jinai sukeitė vietomis dalykus. Ne, iš tikrųjų, tai šita liga, iš kurios tu nepasikėliau 10 metų, pažiūrėk, kaip į tave keičia. Tu tiesiog gerėjai ir šventėjai nuo tos ligos. Skirybas, iš tikrųjų, žinok, tai buvo Dievo palaiminimas tau. Kad tavo vaikas, vat niekaip neišlipa iš šitų dalykų, vat kankinasi, iš tų priklausomybių neišsivaduoja. Tai yra palaiminimas. Jis turi gyvenime kažką suprasti, tai yra Dievo pamokos. Jūs pažiūrėkite, ką daro religija. Jinai prakeikimą vadina palaiminimu iš Dievo. O Dievo palaiminimus prakeikimais, sako, jų reikia vengti. Kaip dažnai man tenka susidurti su atvira konfrontacija, kai aš kalbu apie tai, kaip Dievas yra geras.
Ir žmonės pradeda pulti mane, ką tu kalbi, Dievas yra teisingas, jis nepaliks nenubausto nei vieno. Visi sulauks Dievo teismo, visi susimokės už savo nuodėmes. Aš žinau, kad pranašas Isaijas paminėjo, kad sako, paskutiniais laikais bus dienos, kai žmonės tai, kas yra gera, vadins blogu, o tai, kas yra bloga, geru. Ir žinote, girdėdamas tai, kas šiandien skamba daugelyje bažnyčių, galiu pasakyti, kad tai yra paskutinės dienos. Nes geri dalykai, palaiminimai, įvardymi prakeikimais. O prakeikimai, kaip sakant, sveikinami savo gyvenime, jiems atidaromos durys. Ir tada darosi aišku, kodėl žmonės taip, nu, kaip sakant, traukiasi, šalinasi Dievą. Nes jeigu Dievo kabutėse palaiminimai padarys jų gyvenimą va tokį, skurdų, pilna vargo, skausmo, netikėtų dalykų, netikėtų tragedijų, netikėtų mirčių. Nu tai kam tau eiti prie tokio Dievo? Jo bijoti reikia. Žinote, jeigu sakysime, paimti kaip pavyzdį tėvų ir vaikų santykius. Ir jeigu kokie nors tėvai elgtųsi su savo žemiškais vaikais taip, kaip religija sako, kad dangiškas tėvas su mumis elgiasi, tai bet kokioje civilizuotoje visuomenėje tokius vaikus, kaip sakant, atskirtų ir pašalintų nuo tokio tėvelio kuo toliau. Šitų pamokų metu mes remdamiesi raštu Dievo žodžiu, kadangi Dievo žodis pirmiausia mums pasako dieviškas tiesas ir atskleidžia tai, koks ir kas yra Dievas, mes pasižiūrėsime, koks jis yra ir kai tu pamatysi, koks jis iš tikrųjų yra, koks jis yra geras, kaip jis tave myli, kaip jis tave brangina, tu tikrai pradėsi bendrauti su jo be baimės, tu jausiesi saugus savo santykėje su Dievu. Ir tai pakeis ne tik tavo požiūrį į Dievą, ir dėl to pagerės jūsų santykiai, tai radikaliai pakeis tavo gyvenimą, nes tu pradėsi gyventi todėl, kad tu esi saugus Dieve. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womą knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Daugiau informacijos po pamokslo. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Harris Biblijos koledžio medžiagą. Daugiau informacijos po pamokslo. Ir kaip jau vakar ir minėjau, kad vieną naktį Dievas mane pažadino ir pasakė man, kad aš tave pakėliau šitam laikui, kad tu pakeistum žmonių nuomonę apie mane. Ir kai jie pamatys mane tokio, koks aš esu, jų santykiai su manim pasikeis. Ir tai radikaliai pakeis jų pačių gyvenimą ir po to jie atsidarys įtaką visiems žmonėms, kurie susiliečia su jais. Ir tai taip plėsis. Ir aš šventai tikiu, kad tai yra tiesa. Taigi noriu pasakyti tokį teiginį. Dievas yra, kas jis yra ir koks jis yra, nepriklausomai nuo to, ką tu apie jį galvoji. Ta prasme, kokia bebūtų tavo nuomonė apie Dievą, nu Dievui tai įtakos nedaro ir jo tikrai nepakeičia. Pavyzdžiui, yra daugybė žmonių, kurie laiko save tikinčiais, galbūt ir jūs toks esate, kurie sako, aš netikiu, kad Dievas šiandien daro stebuklus, na kurgi tie stebuklai? Ir žiūrėkite, tai, kad jūs netikite, kad Dievas daro šiandien stebuklus, nekeičia to fakto, kad jis yra stebuklus darantis Dievas. Ir galiu pasakyti jums daugiau, jis ne tik darė stebuklus, kurie yra užrašyti Dievo žodėje, jis daro savo stebuklus sėkmingai kitų žmonių gyvenimuose. Aš pats esu to liudininkas. Aš tai ne tik skaičiau knygose, aš mačiau daugybę antgamtiškų Dievo stebuklų, kurių kitaip negu stebuklais neįvardins ir nepavadinsi savo gyvenime. Ir vieną iš jų galiu trumpai paminėti, aš mačiau, kaip mano paties sūnus prisikėlė, kai buvo 5 valandas miręs ir tai buvo nukonstatuota kliniškai, jisai buvo paguldytas morge, jisai prisikėlė. Ir aš mačiau daugybę kitų stebuklų. Taigi, tai, kad jūs galvojate, jog šiandien stebuklai nevyksta, jeigu kad Dievas taip neveikia, nieko nepakeičia, nei Dievo tai pakeičia, nei to, kad jis daro stebuklų žmonių gyvenimuose tai pakeičia. Žinote, ką tai pakeičia? Tai nulemia, kad jūs savo gyvenime nepatirsite stebuklus darančio Dievo jėgos. Tai pakeičia tai, kaip jūs ką nors priimate iš Dievo. Taigi dar kartą pasakysiu, jokia jūsų nuomonė, absoliučiai jokia jūsų nuomonė visiškai nepakeičia Dievo. Jinai nepadaro įtakos Dievui niekaip. Dievas nepriklauso nuo jūsų nuomonės apie jį, bet tai, kokia yra jūsų nuomonė apie Dievą, tai, kuo jūs tikite Dievą esant, visų 100% nulemia tai,
ką jūs sugebėsite iš Dievo priimti, ką jūs įsileisite į savo gyvenimą. Ir tai yra raktinis dalykas. Taigi, primenu, kad mes kalbėsime apie tai, koks yra Dievas. Dievas man pasakė, pakeisk jų nuomonę apie mane. Nes jūs iš Dievo į savo gyvenimą priimate pagal savo nuomonę apie jį, suprantate? Jūsų nuomonė, koks yra Dievas, apsprendžia, kiek jūs patirsite Dievo veikimo savo gyvenime, nors Dievas gali viską. Taigi, jeigu jūs Dievą kažkaip kitaip suprantate, jeigu jūs buvo jums neteisingai pristatytas, jeigu jūs turite tą neteisingą Dievo paveikslą, va tas paveikslas yra priboja, kiek Dievo veikimo, kiek Dievo gerumo, kiek Dievo jėgos jūs šiandien patirite praktiškai savo gyvenime. Antrame Petro laiške 1:1 parašta taip. Simonas Petras, Jėzaus Kristaus tarnas ir apaštalas, tiems, kurie paveldėjo įgijo lygiai tokį pat brangų tikėjimą, kaip ir mes jį turime, per mūsų Dievo ir gelbėtojo viešpatės Jėzaus Kristaus teisumą. Tegul malonė ir ramybė padaugėja jums jūsų gyvenime per Dievo ir mūsų viešpatės Jėzaus pažinimą. Ir aš žinau, kad ne vienas žmogus, kuris dabar klausosi šito įrašo, jiems taip reikia ramybės gyvenime. Ir taip reikia Dievo malonės, kurie ateina kaip pagalba iš Dievo, kurie ateina kaip sugebėjimas. Taip reikia patirti tą Dievo atleidimą. Ir jūs galvojate, kaip tai gauti, kaip man tai išgyventi, kaip prie to prisiliesti. Kiek pinigų žmonės išleidžia alkoholiui, narkotikams, bet kokiems dalykams, kurie jos užima, ta prasme, pralinksimina tam, kad šiek tiek atsitrauktų nuo to, kas jiems kelia stresą, varo į neviltį, bet kokiems apčiuopiamiems išoriniams dalykams, kad nors kiek nusiramintų, kad išsivaduotų iš tų rūpesčių, tos naštos, kurios legia iš streso. Bet Dievo žodis aiškiai sako, kad ramybė ir malonė mūsų gyvenime daugėja tiek, kiek mes pažįstame Dievą. Mažai pažįsti Dievo, tai tavo gyvenime mažai yra tiek ramybės, tiek malonės. Ir gal tu man pasakysi, na ką jau, čia tikrai ne mano problema. Argi tai gali būti teisybė? Taip, Dievo žodis yra teisybė, jis taip sako. Tavo gyvenime trūksta ramybės, nepatiri malonės, mažai pažįsti Dievą. Pavyzdžiui, mano gyvenime buvo situacijos, kurios šiaip natūraliai būtų mane sutraiškiusios. Aš nebebūčiau atsikėlęs po to, ką man teko patirti ir išgyventi. Bet vien dėl to, kad aš jau pažinau Dievą, net ir šitose absoliučiai priešiškose ir žlugdančiose gyvenimo situacijose, aš sugebėjau gyventi pergalingai, nes aš išlaikiau tiek ramybę, tiek aš veikiau Dievo malonėje. Ir aš iš visų šitų situacijų išėjau, kaip sakant, pakeltą galvą. Jos manęs nesutraiškė, jos manęs nesužalojo, o ką buvo siūstos padaryti. Ir taigi raštas sako, kad tiek ramybė, tiek malonė tavo gyvenime daugėja ir ateina dėl to, kad tu pažįsti Dievą. Ne dėl to, kad tu meldiesi, ne dėl to, kad tu Dievo prašai, ne dėl to, kad kažkas atėjo uždėjo ant tavęs rankas ir štai nužengė ant tavęs ramybė ir malonė. Ne, raštas sako, kad malonės ramybės tavo gyvenime priežastis yra Dievo pažinimas. Toliau Petras tęsia. Pagal tai, tokiu pat kiekiu, jo dieviškoji jėga suteikia mums viską, visus dalykus, kurie yra naudingi, kurie tinka mūsų gyvenimui ir devotam gyvenimui ir devotumui, per pažinimą to, kuris pašaukė mus savo šlovę ir dorybę. Galingas teiginys. Ką reiškia viską, visus dalykus? Originalo kalboje, tarp kitko, tai reiškia būtent viską, absoliučiai viską. Nieko nėra praleisto. Visi dalykai. Tau šiandien reikia išgydymo, va tas išgydymas yra tame sąraše visus dalykus. Išgydymas irgi yra ten paminėtas. Tau reikia išgydymo, kaip jis ateis? Per Dievo pažinimą. Tau reikia, kad atsistatytų santykiai šeimoje, tarpusavio santykiai. Santykių atstatymas irgi yra tame sąraše visus dalykus. Kaip tai ateis? Per Dievo pažinimą. Tau reikia, kad atsigautų tavo verslas. Suprasti, kokius strateginius sprendimus tai reikia priimti. Tai irgi yra tame sąraše. Mūsų Haris Biblijos koledžio 3 metų programoje yra būtent dėstomas verslas, yra verslo fakultetas ir mes iš Dievo žodžio imame principus, kurie yra skirti būtent verslui, kaip padaryti verslą sėkmingą, nes Dievo žodis moko žmonės klestėti. Dievo žodė yra išmintis, kuri padaro žmonės klestinčiais.
Ir nesvarbu, ar tu turi emocinės problemas, ar ten tu niekaip negali numesti svorio, ar bet kokias problemas, kokias tu turi, visos tos problemos tinka va tame žodyje. Visi dalykai, jos yra va ten kažkur, visi atsakymai yra tame. Tau reikia pažinti tą, kuris pašaukė savo šlovę ir dorybę – Dievą. Ir žinau, kad kažkas dabar nusišaipėte, nu ką čia dabar paskui, svoris, prie ko čia antsvoris ir Dievo žodis ir Dievo pažinimas. Koks čia ryšys? Norėčiau parodinti jums vieną rašto vietą, per kurią Dievas man kalbėjo. Tai būtų patarlių 23, 1 ir 3 ir ten parašyta, kad sako, jeigu esi apsirylis, ta prasme, jeigu mėgsti valgyti, jeigu per daug mėgsti valgyti, nu pridėk pėlį prie savo gerklės, kad sukontroliuotum tą savo norą. Ir aš turėjau šiokį tokį antsvorį. Ir Dievas man parodė, kad tai buvo mano problema, aš tiesiog per daug mėgau valgyti. Pataikavau savo pilvui. Tiesiog malonu ir valgau, be reikalo. Ir svoris auga. Ir mano priežastis nebuvo tame, kad aš ten nepakankamai užsiminėjau sportu, nepakankamai vaikščiau, kad aš nederinau maisto taip, kaip reikia derinti. Mano problema buvo ta, kad aš tiesiog pataikavau kūnui. Aš persivalgydavau, valgydavau daugiau negu reikia ir viskas. Ir tada, žinote, vat, kaip aš pritaikiau tą peilio principą, aš valgiau tą patį, ką ir valgiau anksčiau, netgi valgydavau ir deserto, jeigu norėdavau. Bet aš absoliučiai visas porcijas, kaip sakant, kaip peiliu perkirtau per pusę. Aš valgydavau lygiai pusę tiek, kiek buvau įpratęs valgyti anksčiau. Ir, žinote, numečiau vat, tos nereikalingus kažkur 15 kg. Ir matote, aš jums noriu pasakyti, kad Dievo žodis pamoko visko, ko reikia. Todėl aš tau sakau, jeigu tu bet kur gyvenime turi problemų, bet kokioj srity, iš tikrųjų tavo problema yra pažinimo stygius. Šitoj gyvenimo srity tu nepažįsti to, koks yra Dievas. Ir dabar kaip teisėjas ir su neteisingu Dievo paveikslu. Taigi, jeigu tavo mintise Dievas yra ta, žinai, negailestingas prižiūrėtojas, toks konclagerio viršininkas, turi viską padaryti tobulai ir tiksliai, va tada gali tikėtis, kad jis į tave dėmesį atkreips. Bet jeigu tu, nors per plaukant suklydai, kažką padarė ne taip, net nesvajok, kad jis atsisuks, padės tau, arba tu ten gausi iš jo kažkokią aprūpinimą. Jeigu tavo Dievas yra toks, tai kaip tu norėsi jį pažinti? Pažinti galima tik bendraujant. Bendraujame pirmiausia per jo žodį. Tai tu nesikreipsi tai, kas tau padeda pažinti tą baisų negailestingą Dievą, o jo pažinime būtent yra atsakymai į visas tavo problemas. Taigi tokiu būdu, jeigu tu matai tą Dievą, nuo kurio norisi bėgti šalin, nes tu niekada nesi užtikrintas, ko iš jo gali laukti, tu nesistengi jo pažinti ir tokiu būdu nesurandi atsakymus į visus savo gyvenimo klausimus. Neteisingas Dievo suvokimas, tai, kad tu neteisingai Dievą įsivaizduoji, tai gali tave pribaigti, tikrai ta žodžio prasme. Pranašas Amosas 3.3 pasakė taip. Kaip gali du vaikščioti kartu, jeigu jie tarpusavėje nesutaria? Galiu pasakyti taip, nu tai kaip tu gali gyventi su Dievu? Kaip tu gali tą gyventi tikėjimo gyvenimo, o tai reiškia vaikščioti su juo, jeigu tu jo nepažįsti? Jeigu tu jo vengi, jeigu tu jo bijai, neišeis gyventi kartu, neišeis kartu eiti. Aš manau, kad kiekvienas iš jūsų pažįstate bent jau vieną tokį žmogų, greičiausiai tai yra koks nors jūsų giminaitis, kuris tiesiog, žinote, veikia jūsų gyvenimą kaip toks klaidų korektorius. Visada, kada tave sutinka, jis tau saka, išsako pastabas, jis tau pirštų rodo viską, kas tave yra negerai. Netaip apsirinkiai, pastorėjai, netaip pasakėjai, netokiu tonu, per mažai uždirbi, netaip auklėjai vaikus. Ir taip toliau tas sąrašas nesibaigia. Ir ta žmogus va, tokiu būdu su tavim bendrauja absoliučiai visada. Vieną dalyką galiu pasakyti, jis tikrai nėra geriausias jūsų draugas, tiesa. Kažkaip netraukia bučelė tokio žmogaus, nuo jo nori sibėgti. Savaime suprantama, kad toks elgesys, kai tau pastovi badoma pirštais į visas tavo klaidas, trūkumus, netobulumus, kurių kiekvienas mes tarp kitko turime, aišku, tai grauna santykius. Ir natūralioje plotmėje šitame gyvenime mes suprantame, bet supraskite lygiai tas pats vyksta ir santykiuose tarp tavęs ir Dievo. Taigi, jeigu tu pažįsti Dievą, kuris pamatė tave ir tau paskoja, tas blogai, tas negerai, pražanga, nusidėjai, nusikaltai, savaime suprantama, kad tu jo vengsi. 1 Jono 3.1. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanoja mūsų tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikai ir tokie esame. Pasaulis nepažįsta mūsų, nes ir jo nepažino. Mylimieji, dabar mes esame Dievo vaikai, bet dar nepasirodė, kas būsime. Mes žinome, kad kai tik jis pasirodys, mes būsime panašus į jį,
nes matysime jį tokį, koks jis yra. Žiūrėkite, ką kalba šita rašto vieta. Sako, jeigu mes matytume Dievą tokį, koks jis yra iš tikrųjų, ne kad Dievas pasikeistų, bet jeigu mes matytume jį tokį, koks jis yra iš tikrųjų, sako, mes būtume tokie kaip jis. Ir aš manau, čia turim omeny ne tik, kad jeigu mes matytume Dievo išvaizdą, kaip jis atrodo, ten akis, plaukai, ūgis. Jeigu mes suprastume jo prigimtį, jo charakterį, jeigu mes matytume jį tokį, koks jis yra, jo gerumą, jo meilę, tokį, koks jis yra. Kai suvoki, koks jis yra, tai tave keičia. Tai neišvengiamai tave keičia. Jeigu tu tiesiog dabar sugebėtum vat, pamatyti tą meilės saiką, kokį Dievas tau turi, kaip labai jis tave myli, aš tau garantuoju, kaip tu pasikeistum. Tavo baimės, nesaugumas, neužtikrintumas ištirptų kaip sniegas. Aš jau pasakojau, kad savo antgamtinio susitikimo su Dievu metu, kai aš tiesiog suvokiau ir patyriau, kaip labai Dievas mane myli. Ir supraskite, tuo metu ten nei mano protas dar buvo atnaujintas, aš labai nedaug Dievo pažinau. Tai buvo tiesiog patirtis, nu, aš širdimi priėmiau. Aš intuityviai supratau, kad Dievas man yra geras ir jis mane labai myli. Ir man po to reikėjo dešimtmečių ir visa tai dar tęsiasi, kol mano siela yra tvarkoma, kol mano protas yra atnaujinamas ir aš tai darau sąmoningai. Bet supraskite, vien tas suvokimas, kad aš esu Dievui labai brangus, kad Dievas visiškai manęs, ant manęs už nieką nepyksta. Ir kad Dievas nu, į mane nežiūri ir nesielgia su manim pagal tai, kiek aš suvertas, kad jis su manim gerai elgtųsi, kad jis mane labai myli ir kad tai nesibaigė. Tai, žinokit, pakeitė mano gyvenimą absoliučiai aukštinkojom. Aš pasidariau kitokiu žmogum. Ir tai buvo toks triuškinantis pasikeitimas, kuris įvyko negrįžtamai. Tai buvo daug geriau, daug stipriau, negu aš būčiau galėjęs pagalvoti. Aš net nedrįsau galvoti. Aš net nedrįsau svajoti, kad aš pats asmeniškai galiu taip pasikeisti. Kad dings mano baimės, mano kompleksai, mano nesaugumas, kad mano intravertiškumas kažkur išgaruos. Aš net neplanavau tokių dalykų, o visa tai įvyko. Ir tik dabar, po daugelio metų, aš supratau, kad va tada aš pamačiau jį, koks jis iš tikrųjų yra. Koks jis yra geras man. Koks jis man yra atviras ir kaip jis nori mane mylėti. Aš jį pamačiau ir aš buvau perkeistas. Ir aš žinau, kad daug žmonių, jie tiki, kad Dievas yra, jie meldžiasi, yra kažkoks bendravimas. Galbūt jie netgi stengiasi jiem tarnauti. Stengiasi kitiems žmonėms kalbėti apie Dievą, pristatyti jį, bet problema yra tame, kad jie patys Dievo, tokio, koks Dievas yra iš tikrųjų, ir nepažįsta. Ir jeigu tu iš tikrųjų vaikštai susigūžęs, supranti, nusivylęs dėl savo paties minusų, pastovėsi sukoncentravęs į save, jeigu tavęs slegia, tu tavo vat, negerų darbų, naštos, nu tai vienas tu dar nesupranti, kaip Dievas tave žiūri, tu taip ir nepažinai Dievo. Ir tavo gyvenime tu neišgyvenimat būtent nei tos meilės, nei ramybės, nei malonės. Ne todėl, kad tu Dievui nepatinki ir kad jis kažką sulaiko. Kad kažko neleidžia ateiti į tavo gyvenimą. Ne. Tu nepažįsti Dievo toks, koks jis yra iš tikrųjų. Ir tai tave riboja. Tai yra kaip durys, kurios yra uždarytos. Ir tai, kas ateina į Dievo, kas yra nukreipta ateiti į tavo gyvenimą iš Dievo, tu pats jų neįleidi į save. Ir Senajame testamente yra tokios rašto vietos, kurios kalba, kad niekas negali matyti Dievo veido. Kad niekas negali matyti Dievo veido ir išlikti po to gyvas. Ir aš galvoju, tai yra ne todėl, kad jeigu tu pamatysi Dievo veidą, kad jis tave užmuš. Ar kažkaip nubaus, nes Dievo veidas yra šventas, o tu va toks nešventas. Žinote, aš galvoju, kad tai, kas mumise yra būtent kūniška, tai, kas yra vat, tas senasis žmogus, senoji prigimtis, ji paprasčiausiai nesugeba atlaikyti Dievo jėgos ir meilės, kaip sakant, dažnio. Dievas pats, kuris yra dvasia, kuris yra meilė, kuris yra šviesa, jis yra nepalyginamai stipresnis. Jo nuodėmingas, kūniškas suvokimas negali talpinti. Jis tiesiog, žinote, kaip pat pašvietė saulė ir sniegas ištirpo. Tiesiog taip gaunasi. Ir greičiausiai, kad mes turime turėti būtent tą pakeistą dvasę, kur ir gali bendrauti su Dievu ir gali jį matyti, jinai atlaiko jį, nes yra tokio pat stiprumo kaip jį, kaip sakant, yra tos pačios rūšies. Bet tai, kas yra mumise žmogiška ir pažeista nuo dėmingos prigimties, tai neatlaiko Dievo. Ne dėl to, kad Dievas nekenčia ar nemylė ar baudžia, bet tiesiog tai yra antiek stipriau, tai yra kitos kokybės. Aš manau, kad vat kažką panašaus ir norėjo pasakyti šitą rašto vietą.
prigimtinis žmogus, senasis prigimtinis žmogus negali atlaikyti Dievo buvimo, ta prasme negali matyti jo veido, taip pasakyta. Ir todėl mes žinome, kas bus, kas mūsų laukia, sako, kai jis grįš, Jėzus, taip. Ir sako, mes jį pamatysime, mes būsime per akimirksnį pakeisti. Mes turėsime perkeistą kūną, taip. Gendantis kūnas bus padarytas to vat tobulų negendančių kūnų. Todėl, kad, kaip ir sakiau, seni dalykai, prigimtiniai dalykai, jie negali atlaikyti Dievo, tokio, koks jis yra, jo šlovės. O Dievo šlovė išreiškia tai, koks Dievas yra pats. Todėl mes būsime perkeisti per akimirką. Ir tada būtent tai, kas mirtinga, bus aprengta nemirtingumu. Tai, kas genda, tai, kas nyksta, bus aprengta šlovingais dalykais, šlovingų kūnų. Bet ir šiandien, kai tu savo širdies akimis, savo dvasėje gali matyti Dievą, koks jis yra, koks jis iš tikrųjų yra, jau ir šiandien šitame gyvenime tu gali būti keičiamas, tu gali būti pakeistas. Bet pakartosiu, tu esi pakeistas pagal tiek, kiek tu jo pažįsti. Pagal tą Dievo matymo ir Dievo pažinimo lygį. Ne daugiau. Ir aš jums galiu pasakyti, brangieji mano broliai ir sesės, kad didelė dauguma iš jūsų nesuprantate, kodėl nematote pasireiškiant ir veikiant tos Dievo jėgos tiek jumise, tiek per jūs, tiek per jūsų gyvenimą, kitų žmonių gyvenimą, tik tai todėl, kad jūs iš tikrųjų nematote Dievo, tokio, koks jis yra. Jūs turite kažkaip klaidingą, ribojantį, netikrą Dievo paveikslą. Ir tai, ką dabar pasakysiu, yra labai liūdna, bet tai yra tiesa. Kaip sakant, pirmas balsas, kuris neteisingai pristato Dievą, yra jo bažnyčia. Ir aišku, man tai sakyti yra liūdna, kadangi aš pats esu bažnyčios dalis, aš irgi esu Kristaus kūno gabaliukas, narys. Ir aš tikiu bažnyčią, kadangi Dievas pasakė, kad jis įsteigė bažnyčią, tai yra jo rankų darbas, aš palaikau bažnyčią, pats buvau pastorius, aš tarnauju bažnyčiose. Ir tai pasaulyje yra puikių bažnyčių, yra puikių bažnyčių, dėja, jų yra labai per mažai. Bet didžioji viso bažnyčios dalis valgo religiją ir tą religiją kitiems taip pat siūlo. Ten nėra Dievo pažinimo, todėl Dievo vardas yra žeminamas, šmeižiamas. Ir šventoji dvasia negali žmonėms paliūdyti tų žodžių tikrumą. Ir dėl to tie žmonės, kurie susiduria su taip pristatomu Dievu, aš turiu omeny tie žmonės, kurie šiandien galbūt dar nepažįsta Dievo, jie nusisuka nuo jo. Jie yra paskiepėjami laikytis atstumu nuo Dievo, galiu pasakyti va taip. Ir tai daro religija, todėl kad pristato Dievą ne tokį, koks jis yra. Ir aš jums kaip vieną pavyzdį galiu papasakoti netgi Mahatmos Gandžio istoriją. Tuo metu, kai jis buvo ištremtas iš savo šalies, iš Indijos ir jis laikinai apsistojo Afrikoje, jisai skaitė būtent Naują Testamentą ir jis skaitydamas kažkaip visiškai įsitikino, kad tai yra tiesa, kad Jėzus yra Dievas. Ir jis tada susirado ten veikiančią kažkur presbiterionų bažnyčią ir nuėjo tam, kad norėjo prisijungti, norėjo tapti krikščionimi, norėjo, kad jam broliai sesės, kaip raštas sako, padėtų. Ir kadangi jis buvo iš Indijos, jis buvo kilme indas, jis buvo tamsios odos, o šitą bažnyčią vadovavo baltieji misionieriai, jie jo paprasčiausiai neįsileido. Jie išvarė į lauk. Ir po to Mahatma Gandis ir sako, aš skaičiau šventąjį raštą, ta prasme jis mane palietė, ir aš su džiaugsmu būčiau tapęs krikščionimi, jeigu būčiau sutikęs nors vieną krikščionį savo gyvenime. Ir kaip žinote, kad Mahatma Gandis buvo labai iškilus žmogus, labai takingas, turėjo lyderio pašaukimą ir jisai buvo ta žmogus, kuris nuvedė Indiją į nepriklausomybę ir 750 milijonų žmonių vedė paskui save, jie matė jame vadovą. Ir nebuvo taip, kad jis nekentė kažkaip aršiai krikščionybės, bet supraskite, tai buvo žmogus, kaip sakant, kuris darė didžiulę įtaką, jis darė įtaką visai Indijai ir jis būtų galėjęs pakreipti jos prie Dievo. Bet jis nepadarė to tik todėl, kad kažkokie baltieji žmonės neteisingai pristatė Dievą. Jie neparodė jam tokio Dievo, koks jis yra, nes patys jo tokio nematė. Tų misionierių Dievas mylėjo tik baltosius žmonės, įsivaizduojat? O tai yra visiška nesąmonė. Ir čia tik vienas pavyzdys, ką daro religija, suprantate, iškraipyta krikščionybė, iškreipta, neteisinga. Jinai nukreipia žmonės nuo Kristaus, jinai atbaido žmonės nuo Dievo milijonais.
Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Pasidalinkite šio video su jūsų draugais ir prisidėsite prie gerosios naujienos sklaidos šiame pasaulyje. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womą knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Ar Dievas visiems atleidžia? Kada ir už ką Dievas baudžia? Senojo testamento metu Dievas buvo kitoks negu Naujojo testamento metu? Jeigu jūsų galvoje kyla šie ir panašus klausimai, tai šita knyga yra skirta jums. Knyga jau tapo didžiuliu palaiminimu daugeliu žmonių ir padėjo sustiprinti asmeninius santykius su mūsų kūrėju ir gelbėtoju Jėzumi Kristumi. Tam, kad užsisakyti knygą, parašykite mums adresu haris@haris.lt. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Jau keliose Lietuvos miestuose vyksta proto atnaujinimo Dievo žodžių studijos pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Daugelis žmonių yra palaiminti ir pripažįsta, kad Haris Biblijos koledže sudėtingi dalykai išaiškinami labai paprastai ir visiems prieinamai. Bendravimas grupėse vyksta gyvai ir nuotoliniu būdu. Parašykite mums elektroniniu paštu haris@haris.lt ir mes padėsime jums susirasti arčiausiai jūsų esančią grupę. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, jūs rasite šio video aprašyme. Priminame, kad jūs galite palikti atsiliepimą, liudijimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu klausotės iš telefono, komentarų skiltis randasi pačioje apačioje. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, jūs galite jį pateikti per mūsų svetainę arba elektroniniu paštu haris@haris.lt. Dėmesio, tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpats Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Juk gyvybė teikiantis dvasios įstatymas išvadavo tave iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.